Pamokos tema – Mikalojus Chisovijanas. Giesmė apie stumbro išvaizdą, žiaurumą ir medžioklę. Trumpai aptarkime dar vieną renesanso asmenybę, kuri prisidėjo prie lietuvių literatūros pamatų. Renesanso pradžioje Lietuvoje teisiniai ir diplomatiniai raštai buvo rašomi lotynų kalba. Ši kalba užėmė svarbią vietą ir bažnytinėme gyvenime. Valstybės gyvenime ypač išpopuliarėjo 16 amžiuje, kai lietuviai pradėjo daugiau domėtis Vakarų Europą. 16 amžiaus